Mūsų įmonė yra sparčiai auganti, besiplečianti. Diegiame naujas automatizavimo sistemas, kurios ypatingai palengvina gaminių ir užsakymų sekimą, jų būseną, įvykdymą ir laiko atidavimą klientams. Turime labai gerą sandėlio valdymo sistemą, kadangi mūsų gaminiai susideda kartais daugiau nei iš tūkstančio skirtingų komponentų, yra ypatingai sunku visus tinkamai surasti ir skirti gamybai, tai turime specializuotą automatizavimo sistemą, kuri padeda išvengti žmogiškųjų klaidų ir į gamybą atiduoti tik tuos komponentus, kurie yra reikalingi pagaminti tam gaminiui. Šiuo metu esame vis dar kelyje į ketvirtą revoliuciją ir tikrai yra dar procesų, kur galime optimizuoti, tvirtinti, kad mes jau joje esame, tikrai dar kol kas negalime. Tačiau kiekvieną dieną yra optimizuojama ir žengiama po žingsnelį į tą kelią.